per kontroliavome tris kelinius rungtynės, o gal aišku, aš ir laukau to, nes visi žaidėjai pavargo, ten tas ribotas skaičius žaidėjų pavargsta. Suprastėja sprendimai, atsiranda nepataikymas. Gynyboje klaidos ir gynyboje sprendimai, kur ir aišku, kad jie norės greit atakoti ir turim šansas vieną baudą sustabdyti, bet nesustabdom. 2+1 gaunam, po biškį rezultatas po truputį tirpsta, biškį atsilaikėm visi. O tie trys žaidėjai, kada grįš jau į komandą, kurie šiandien nežaidė? Nu, sunku pasakyti, kada čia jie pasveiks. Nu, negaliu pasakyti, tas lygos virusai, tai dabar tik tai 2-3, kurie sirgo, tik jie jau nekokia buvo praeitas rungtynės, ten Pacevičius, Furmanavičius, jie žaidė kaip po klausimų ir neaišku buvo, ar jie tada galės žaisti ir ar tas jų žaidimas pasibaigs vidurį rungtynio, nu, šiandien jie atsilaikė irgi, nu, nesijaučia po lygos žmonės gerai, o sekantys susirgo, na tai, ką žinoma, nu, kelios dienos, 5 dienos, kiek ten lygos tęsiasi. Tai kad šiandien tą išbarstyt persvarą, buvo 20 taškų, daugiausia nuovargis ar dar kas nors lėmė? Na, nu, manau, mes ten turėjom lyg ir situacijas pataikyti, mes pradėjom nepataikyti po krepšio, aišku, jėgos nėra pasikau dėl kamuolio, sakau, prasileidžiam tada greitus metimus, o šiaip tai, nu, aš negaliu, sakau, priekaištų turėti žaidėjom šiuo momentu, kaip ten jaučiasi. Ar permainų nuo bus sudėti, galbūt ne dabar, vėliau, nes, nu, turbūt kai kurie nuvilė, Dželėtovičius, nu, tas pas Kovaliovas, nu, neblizga ribotų sugebėjimų. Nu, man sunku irgi atsakyti šitą klausimą. Bet yra kai kurie, kur netenkina žaidimas, kai kurių žaidėjų? Nu, tai netenkina, yra, aišku, netenkina. Bet čia nieko nepadarysi, čia mes patys save pastatėme tokią situaciją, kai buvo kažkokios galimybės kažką pasiimti prieš tai, tai mes sudvėjojom gal kažkokiu momentu, kažko gal geresnio laukiamą, paskui pas mus pastatėm į tokią situaciją save, kad arba nieko neimti ir vėlgi būti 8 ten ar 9 pradėti sezoną ir ten be normalių treniruočių ar žaisti taip kaip dabar, turėtą, ką turim. O toliau žiūrėsim čia, ne nuo manęs priklauso. Nu, paskutinis klausimas, su tokia sudėtim, ar realu patekti LKL 8-ką į atkrintamąsį? Šitas sudėtis vis tiek, aš manau, turiu galimybių, bet kas yra krepšinis, kad tu žaidi stabiliai, kiekvienas rungtynės ir tie žaidėjai, kurie yra, kad ir 6 ar 8, jie žaidžia stabiliai, bet tą stabilumą sunku išlaikyti kiekvienas rungtynės. Vienas rungtynės nesužaidžia, nu, viena pozicija būna kita pozicija nesužaidžia. Jeigu žaistų visos pozicijos gerai, kaip va, nereiktų keis, žaidžiam 6, kaip šiandien žaidžiam, bet klausimas, ar mes taip ištrauksime. Vis tiek reikia nuo solo kažkas, kad dadeda tos energijos ir tiek gynyboj, tiek polime taškų. Dar dėl Arlausko norėjau paklausyti, ten Amerikoje solo prasidėjo keletą metų. Ir taip sunku, kai atsigauna, matote kažkokių perspektyvų, kad jis bus naudingesnis? Manau, kad matau, jūs duomenis turit, šiandien priekaištų nėra, nu, jis metė, nepataikė, bet tai dėl to ir yra sukūrimo situacijos, kad kad žaidėjai įsimestų laisvėt, vieną metimą pataikė, bet kažkokių tai ten didelių pretenzijų, tokių taktinių klaidų šiandien nebuvo kažkokių tai labai blogų sprendimų ar gynyboje, ar polime. Na, sveikinam varžovų su pergale. Tikrai skyrus 4 kėlinį. Šiandien nebuvom tokia komanda, kokia turim būti, kokie norėtumėm būti. Aišku, bandėm padalinti šiek tiek tuos minutės, bet vėlgi gavosi taip, kad gale, kai atkūrėm tą intrigą, siekėm pergalės bet kokiu atveju ir kai kuriems žmonėm atiteko per daug minučių, tai dėl to labiausiai liūdina. Tas 4. kėlinys, netgi tas pozityvus, liūdina, kad kai kurie žmonės per ilgai žaidė, bet kiti gavo šiandieną arba patys pasiėmė laisvadienį, arba mes pataupė. Supratau.
paskutinė ataka, aš nustebau, kad Kovaliovas liko prieš Valinską. Taip. Jis kažkodėl nesiveržė, jie susikyti, o prieš Pacevičių buvo daug sunkiau jam žaisti. Taip, va, ką tik kalbėjom Rubinį apie išpildymą, ne taip turėjo būti, gal neskleisiu, kaip turėjo būti, bet taip, priėmėm prastą sprendimą, nesakau, kad labai blogas, Marius gerai žaidžia vienas prieš vieną, aišku, Kovaliovas mums būtų buvęs parankiau, bet buvo kaip buvo, bet vėlgi aš sakau, ten nepaskutinta ta, ką pralaimėjom rungtynės, ta trys keliniai tokie mūsų, ypač antras ir trečias gynyboj, tai apie nieką. Nors pralaimėti, vis tiek grupė užėmėt pirmą vietą, gal galite apibendrinti tą pirmą etapą, vis tiek labai geras pasirodymas pirmoje vieta grupėje. Džiaugiamės, žinot, pirma vieta, patekimas į ketvirtfinalį jau mums yra geras dalykas ir žiūrėjom į kiekvienas rungtynės, kaip jis svarbės, mes tikrai neskirstėm Karaliaus Mindaugo taurės ar bet Seif LKL rungtynės, tik šiandieną gal tas išimtis daugiau tokio iš to viso grupio etapo, bet smagu baigti pirmo vietoj čia, aišku. Jo tokia naujiena atėjo, Petrilevičius palieka komandą, paskutinės jo rungtynės, turbūt iškosit pakaitalo jam. Taip, aišku, pirmiausia norim padėkoti Pauliui, kad šiandieną dar padėjo mum, nes yra Danielius iškritęs ir galėjo Paulius net nežaisti tų rungtynių, bet tikrai, kaip sakau, kėdainietis ir kapitonas ir tiktai šilčiausi žodžiai Pauliui, tikrai tas toksai išvykimas ne tas, kad būna kaip sakau, kai reikia konfliktuoti tarpusą ir taip toliau. Mes nuo vasaros turėjom sąlygas kontraktai, žinom, kad taip gali atsitikti, nebūtumėm turbūt įpirkę Pauliaus kitom sąlygom vasarą, ne turbūt, bet neįpirkom kitom sąlygom, tai džiaugiamės, kad Kėdainietis buvo komandoje, dabar turėsim kuo greičiau rasti, kas galėtų lygiai verčiai pakeisti Pauliu. O Lenkijos klubas išpirka mokėjo, ar tiesiog kontraktai tokia sąlyga? Ne, yra nustatyta išpirka. Išpirka. Paslaptis ten kokie tai išpirka. Tai tikrai negalima to. O tai čia didžiulis nuostolis, ar jau esat kažką numatę jo vietoje, ieškojot, žinojot? Kad... Ne, numatę kol kas nesam, čia yra karšto pakankamai naujiena, kelių dienų, per kelias dienas nerasim taip žmogaus ir matom, kaip kiti klubai ieško ir nuo sezono pradžios neranda, tai tikimės, kad aišku, labai tikimės, atsiprašau, ir Jono ryšiai užsienio šalyse padės praplėsti tą radarą, ką galim rasti, bet vėlgi mes suprantam, kad šiuo atveju reikia žaidėjo, kuris šį sezoną būtų jau žaidęs, o ne kaip sakau, iš vasaros atostogų tik pakeltas. O tai yra sunku padaryti. Turi kažkur kažkas kažkam netikti, ar algos vėluot, kad žaidėjas galėtų išeiti. Čia jau darbas. O konkrečių sumų, tai aišku, neklausiu, bet nu, maždaug Lenkijos klubo pasiūlymas dvigubai finansiškai pelningesnis. Pauliaus? Aha. Ne, negaliu pasakyti, žinokit, čia tikrai žaidėjo reikalas, jis yra pelningesnis ir pakankamai pelningesnis, kad žaidėjas išvažiuotų. Tai jis, aišku, čia jo sprendimas ir mes jį gerbiam ir mes, sakau, mes nepykstam, man Paulius liūdna, kad ir sekmanį labai svarbios rungtynės ir taip yra, bet čia dalis to sporto, dalis mūsų klubo situacijos, kartais mes sakau, mes turim rizikuoti, mes turim jiems žaidėjus arba jaunus, nepatikrintus, arba turim sutikti su tam tikrom sąlygom, norint prisikalbinti žaidėją. O kaip dabar koks Lambrechtas dažniau kaip vidurio polėje žais, nors yra sunku, ar Rodrygėšas daugiau? Pamatysim sekmadienį. Yra visokių variantų, yra idėjų, o žiūrėsim kaip mūsų sveikatos, kaip kas šiandien... Rafa pakankamai ketvirtam kilinį gerai sustovėjo. Jeigu pirmas išėjimas 3 minutės, 3 pražangos, nėra net ką komentuoti. Atsiprašau, tai ketvirtam kilinį kamuolį susirinko, įsivertė iš pokrepšio, ką turėjo padaryti, tai pakankamai patenkinti ketvirto kilinio. Mm-hmm.